Birželio 16 dieną apie 13 valandą buvo gautas pranešimas, kad Stonų gatvėje nuo kelio nulėkė ir apsivertęs į Vilkupio upelį įkrito traktorius. Į įvykio vietą atskubėjo medikai, ugniagesiai ir policijos pareigūnai. Traktorių vairavęs vyras buvo ištrauktas iš kabinos ir išvežtas į ligoninę. Įvykį matęs liudininkas pasakoja, kad traktorius važiuodamas staiga metėsi į dešinę ir pašokęs į orą versdamasis nukrito į upelį. Kalbama, kad nelaimė vyko, kai traktorius įvažiavo į kelio duobę, tačiau apžiūrėjus kelio duobių nesimatė. Įvykio aplinkybės aiškinsis tyrėjai.